Sveiki! Šiandien 2026 m. Liepos 13 diena mes su nakvynė atvykome į Augustavą, Lenkijoje. Augustavas. Miestas Lenkijos šiaurės rytuose, šiuo metu gyvena apie 29,5–30 tūkstančių gyventojų. Įsikūręs Augustavo girios vakarinėme pakraštyje prie Mėtos upės, lenkiškai Neta. Pro Augustavą eina Augustavo kanalas, automobilių keliai į Lietuvą, Lazdijus, Kalvariją. Augustavas įkurtas apie 1526 metus, pavadintas miesto įkūrėjo karaliaus Žygimanto Augusto garbei. 1549 metais pastatyta pirmoji katalikų bažnyčia ir įkurta parapija. 1557 metais suteikta Magdeburgo teisė. Iki Liublino unijos priklausė Lietuvos didžiajai kunigaikštystei. 1569 metais atiteko Lenkijai. Buvo Seinų vyskupijos dekanato centras. Abiejų tautų respublikos laikais mieste buvo unitų bažnyčia. Žygimanto Augusto aikštė yra centrinis miesto taškas, kuris buvo pastatytas 1550 metais, po gero karalių tvirtovių statytojo Job Brautfues. Aikštės centre yra 1847 metais įkurtas parkas, seniau vadintas Saksų sodų. Aikštę supantis pastatai yra likę iš XIX ir XX amžių. Parko centre stovi Žygimanto II Augusto paminklas bei fontanas. Žygimanto II Augusto paminklas pastatytas 2007 metais, švenčiant 450-asias miesto teisių suteikimo metinės. Jis pastatytas gyventojų iniciatyva kaip padėka įkūrėjui. 1795 metais Augustavas atiteko Prūsijos karalystei. Nuo 1812 metų priklausė Rusijai, Lenkijos karalystei. Buvo Augustavo apygardos Augustavo Suvalkų gubernijos apskrities centras. XIX amžiuje pastatytos dvi cerkvės, veikė evangelikų liuteronų bažnyčia. 1824–39 metais pro Augustavą iškastas Augustavo kanalas, sujungęs Vyslą su Nemunu. 1831 ir 1863 metais Augustavo apylinkėse aktyviai veikė sukilėlių. 1864 metais Augustave buvo leidžiamas sukilėlių vadovybės laikraštis Žinia apie Lenkų vainą su maskoliais. 1920 metais Liepos mėnesį Lietuvos kariuomenė buvo užėmusi Augustavą, tačiau rugpjūčio mėnesį jį vėl užėmė Lenkai. Iki 1939 metų Lietuvos vyriausybė laikė Augustavą Lenkijos okupuotų Lietuvos miestų. Per karus su kryžiuočiais vietos gyventojų liko nedaug. Per vidaus kolonizaciją Augustavas atsidūrė lietuvių ir slavų paribyje. Į šiaurę nuo miesto kūrėsi lietuviai, į vakarus mozūrai, į rytus baltarusiai. Po Liublino unijos vyko daugiausiai Lenkų kolonizacija. Pradėjo lenkėti ir ten gyvenę lietuviai. XIX amžiuje viduryje etniniuose žemėlapiuose Augustavas žymimas slavų kalba, Lenkų ir baltarusių paribyje. 1897 metais Augustave buvo 42, 1931 metais Lenkijos surašymo duomenimis 6 lietuviai.这政府爱咧管理无民着义，非法不可。哎呀，如若能为何我政府啊？阿妈，将在九妹，行李无几真人，一会妹过着，是哦是哦。如若能无。 Slowly drifting on the water deep, while the restless world is fast asleep. Wooden canvas on a path so clear, finding peace in nature, drawing near. No engines roar, just the wind's soft sigh.
underneath a vast and open sky. The wooden bow cuts through the glassy blue. Every moment here feels fresh and new. Paminklas Betai iš Albatroso. Augustovo Albatroso restoranas buvo pastatytas 1962 metais pagal Henriko Gomulkos projektą. Tuo laikmečiu tai buvo vienas moderniausių restoranų Lenkiškoje Suvalkijos dalyje. Restoraną apdainavo ir visoje Lenkijoje išgarsino Janusz Laskovski dainoje Beta iš Albatroso. Z Albatrosa tyś jedyna, dziś pozostał mi po tobie smutek, żal. Miałaś wtedy 17 lat, dziewczyno. W Augustowie pierwszy raz ujrzałem cię, a na imię miałaś właśnie Beata. Piękne imię, musisz przyznać, miła ma. Zabierałem ją co dzień na fregatę, by miłością swą upajała mnie. Minął dzionek, słońce zaszło za jeziorem i fregaty. Paminklas skirtas 1944-54 metais pasienyje žuvusiems Lenkijos pogrindžio kariams kovoje su sovietais. Postamento viršuje yra erelis, šalia jo plokštė su žuvusių karių pavardėmis. Paminklas stovi Portovo gatvėje prie Neta upės netoli tilto. Już od dawna ciebie nie widziałem, tak mi smutno jest bez ciebie, tak mi źle. Lecz myślę, że kiedyś się spotkamy w Augustowie nad Neckiem w białe dnie. Te wspomnienia w mej pamięci pozostaną i na zawsze schowam w sercu je. Jestem, Beatko, zakochany, pragnę z tobą jeszcze spotkać się. Jestem, Beatko, zakochany, pragnę z tobą jeszcze spotkać się. Plaukiojimas laivu Augustove. Pirmieji pasiplaukiojimai laivu Augustove pradėti organizuoti 1953 metais. Kasmet šią pramogą naudojasi apie 100 000 keliautojų. Reisai laivu prasideda balandyje ir trunka iki vėlyvo rudens. Galima plaukioti 200 asmenų talpinančiais dviem laivais – Saino ir Servi, bei 250 vietų katamaranu Svoboda. Kelionė iki Studzniecničnos per ežerą Necko į ežerą Belę ir Studzniecničnos ežerą, kurios jungia Augustovo kanalas. Kelionės programai numatomas plaukimas šliuzais Augustovo miesto dalyje. Prševec ir 20 minučių trukmės sustojimas Marijos šventovėje Studzniecničnoje. Kelionės trukmė 3 valandos, kaina 90 zlotų žmogų. Dar viena kelionė yra į Rospūdo slėnį per ežerą Necko ir ežerą Rospūdą. Kelionės trukmė 1 valanda
Kaina 50 zlotų žmogui. Siūlomi specialiai ir naktiniai reisai bei pramoginiai renginiai. Laivuose organizuojami koncertai, proginiai susitikimai, apmokymai, taip pat ir vestuvės. 1999 metais, birželio 9 dieną, laivu Servi plaukė nepaprastas svečias popiežius Jonas Paulius II. Jis keliavo nuo centro Pacific iki Studzeničnos. Šiame maršrute išskirtas popiežiaus takas, kuris nuolatos primena garbingojo svečio apsilankymą. Jo vizitui atminti Studzeničnoje pastatytas paminklas. Nukalė. Tata w domku został kłak? A czemu został w domku kłak? Tata kłak? Przedsiębiorstwa i załogi naszego statku. Dobrze Państwo trafiliście w myśl hasła tegorocznych wakacji. Jak ma być fajnie, popłyńmy na Sajnie. Szanowni Państwo, port żeglugi augustowskiej, z którego wypływamy, to bardzo ważna i interesująca hydrotechnicznie budowla wodna z wyciągiem statków o udźwigu aż 60 płatniczą. Pierwszym akwenem na trasie dzisiejszego rejsu jest znajdująca się w centrum Augustowa rzeka Netta, otoczona z dwóch stron bulwarami. Ścieżki spacerowo-rekreacyjne. Kolejny, który będziemy mijali za mostem, otrzymał imię Narodów Unii Europejskiej. Po lewej burcie znajdują się błonie nad rzeką Nettą, na których w nocach atrakcja instalacja została odsłonięta przed 1839. Tym samym przed 3 laty świętowaliśmy 200-lecie rozpoczęcia realizacji tej dziejowej, także zabudowania międzyszkolnego ośrodka sportowego. Tutaj na rzece co roku w lipcu odbywają się zawody w skokach na nartach wodnych. Skoki na nartach wodnych mają ogromne walory. Jest to bardzo popularny ośrodek, zarówno wśród mieszkańców, jak i przyjezdnych. W ośrodku Szekla latem organizowanej edycji konkursu także okręg piracki brał udział w tej prestiżowej imprezie rozgrywanej na rzece już od ponad ćwierć wieku. Głównym organizatorem tego wydarzenia tradycyjnie jest Polskie Radio Białystok. Przypomnę, kolejna odległości mogłaby powstać monumentalna kładka, która połączy te dwa brzegi. Koszty inwestycji szacowane są na ponad 60 milionów złotych. Jest to zatem bardzo ambitna inicjatywa. Przed nami panorama jeziora Necko. Niebawem wydarzy. Kolejny obiekt po prawej, wysokie metalowe konstrukcje, wysokie słupy. Jest to elektryczny turystycznej, przyznawana największej atrakcji turystycznej roku kalendarzowego w Polsce.
małej Zośki ma przynieść szczęście i pomyślność w codziennym życiu. Już od lat pielęgnowaną tradycją stało Gola Zoška – tai skulptūra esanti prie Rospūdos ežero. Gola Zoška yra vietinių istorijų herojė. Pasak vienos iš legendų, Joninių naktį mergina išleido vainiką kaip gerą meilę ženklą ir dėja nelaimingai nuskendo, kai norėjo jį nustumti toliau. Kita legenda pasakoja apie girininko dukterį įsimylėjusią caro karininką. Kaltinta šnipinėjimu, ji buvo nuteista mirties bausme. Statula buvo atidengta 2015 m. birželio mėnesį, ji buvo pagaminta iš 3,5 tonų smiltainio, kuris buvo gabenamas į Augustavą iš Švento kryžiaus kalnų. Skulptūra vaizduoja sėdinčią natūralaus dydžio nuogą moterį. Paminklą padarė Augustavo menininkas Valdemaras Dzenkonskis. While the restless world is fast asleep, wooden canvas on a path so clear, finding peace in nature, drawing near. No engines roar, just the wind's soft sigh. Underneath the vast and open sky, a wooden bow cuts through the glassy blue. Every moment here feels fresh and new. Slowly drifting on the water deep, while the restless world is fast asleep. Wooden canvas on a path so clear, finding peace in nature, drawing near. Just the water